Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos akistatos BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien mes esame Pasvalyje Pieno žvaigždžių arenoje. Šiame sezone žaidžia rezultatyviausiai, apskritai susitinka dvi rezultatyviausios lygos komandos ir pirmie taškai, kuriuos pelno Gytis Radzevičius, dalyvavo B-tribūnos 25-ame jubiliejuje. Ir o čia jau prasiveržimas ir dėjimas iš viršaus. Ir Gytis neapsigina šį kartą. Doramos metai iš toli, žinoma, labai pavojingas tokiose situacijose. Tas pats Tebas yra labai pavojingi tokiose situacijose. Dabar perimtas kamuolys, greita ataka, Tebas. Jis atakuoja ir pataiko, trys taškai yra įskaityti. Taip, sugeba apibėgti tris varžovus, labai protingai sužaidžia Lapkis, bet pataikyti nepavyksta, greita ataka ir du taškai. Lieka prieš Hornsby, vienas prieš vieną, bandys atakuoti savo varžovą, labai gražiai žaidžia Watsonas ir trys taškai. Vienas man darytas tikrai gali bėgti į atakas. Yra ištampyta gynyba ir metimas iš tolimo nuotolio pataiko. Gytis 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Arlauskas izoliacijoje prieš Radzevičių. Gražiai prasiveržė ir du taškai su pražanga. Vienas dabar greita ataka. Tebas ir Rubauskas. Arlauskas gerai vaikšto kamuolys ir dėjimas iš viršų. Artis tikrai turėjo gerą galimybę. Čia vienas prieš vieną. Normantas atgal. Ir štai toks skrydis. Džeivinas Tebas. Ir galingas prasiveržimas į dešinę, lyginti rezultatą gali net pirmauti. Watsonas bando atakuoti Ekodą, taiklus metimas. Ir laiko dar šiek tiek buvo likę, bet galiausiai Rubauskas. Ir Rubauskas taip pat penkia, tai yra ir Johnsonas, taiklus metimas iš toli, krisdamas pataiko sobą. Normantas bando susikurti savo progą, nusimeta vis dėlto kamulį ir Galičko pataiko tritaškį. Watsonas. Džeko prasiveržimas ir koks blokas, kurį Watsonas prieš Delorie. Metimas iš tolimo nuotolio ir Bakeris pataiko vienas geriausias vienas, turbūt pieno žvaigždžių legionieriams irgi. Tai yra įspūdinga atmosfera, kurioje gal ir neteko žaisti. Tas pats, kaip ir minėjau, atvyko šiek tiek vėliau į komandą Petimaučių komandos atakos. Dabar jau gali bandyti atakuoti žemes ir lėtesnį varžovą. Šį kartą Martynas Arlauskas, greita ataka, po prarasto dar vieno kamuolio pieno žvaigždžių ir Normantas bando vienas prieš vieną, meta tritaškį ir jį pataiko Margeris Normantas. Prieš Delorie bandys žaisti vienas prieš vieną, į pagalbą atskubėjo Normantas, bet taškai vis tiek yra iškus. Jarumbauskas labai kiberyto gynybo prieš jį, o dabar jau yra proga pieno žvaigždėms, bet Delorie dar vienas jo geras epizodas gynyboje, vis dėlto galiausiai vienuotas. Hornsby po užtvaros atakuoja ir tritaškį po pastaraisiais sezonais. Tikrai daug sirgalių turi ir audringai palaikoma yra ryto komanda. Čia Radzevičius ir jo oro linijos. Raitės. Masiulio užtvara, pikent popas, Masiulio metimas iš toli ir tai yra šimtasis taškas. 12 praleido per trečią kėlinį, 19 per ketvirtą, 26 per trečią kėlinį ryto pelnyti taškai, 25 per ketvirtą, tad